Buvau tada jauna. Man buvo 19, gal jau ir 20 metų. Pirmą kartą pamačiau jį vienoje miesto kavinių. Ten jis dirbo padavėju. Jaunas ir beprotiškai žavus. Ir žinokit, kaip tame animacinėme filmuke. Aš daugiau nieko negalėjau matyti aplink save, tik jį. Apie nieką negalėjau daugiau galvoti, tik apie jį. Aš kiekvieną dieną ėjau ir ėjau į tą kavinę, visada stengdavau sėsti būtent prie to stalelio, kur aptarnaudavo jis. Jis buvo mano pusbrolio bendradarbis, todėl man net pavyko prasmukti į kelis darbo vakarėlius. Tačiau man pavyko tik pakalbėti su juo. Praėjo 20 metų. Po vieno vakarėlio su kolegėmis mes užsukome į barą išlenkti dar po kokteilį. Ir staiga negalėjau patikėti savo akimis, aš vėl pamačiau jį. Iškart prisiminiau tą būseną, kai nieko aplink daugiau nematai. Užplūdo tokie stiprūs prisiminimai ir nežinau kodėl. Greičiausiai dėl to kalti kokteiliai, bet atsisėdau ir viską jam papasakojau. Jis sėdėjo netekęs sąmo. Va čia aš ir sustosiu. Va taip, žiūrėkit, viską jam papasakojau, jisai sėdėjo netekęs sąmo ir kaipgi toliau vystėsi šita meilės istorija. Pirmas variantas, nieko nebuvo. Nu, nieko nebuvo. Antras variantas, vyko vienkartinis nuotykis, na žodžiu, jie paspalvino. Trečias variantas, jis išsiskyrė su savo tuometinė žmona ir šiuo metu jie draugauja. Ketvirtas variantas, jie pradėjo po to vakaro kartu draugauti, bet išsiskyrė. Penktas, jie yra susižadėję, šeštas, jie šiuo metu vedė ir turi vaikų. Kaip galvojat, kuris variantas yra tinkamiausias? 18.30, pabandykite paskambinti, pabandykite atspėti ir pasimkite, jeigu atspėsite, M1 gertuvę. Įdomu, ar vėl mūsų vyrai pasireikš labiau. M1, laba diena. Labą dieną. Kuo vardu esat? Darius. Dariu, kaip galvojat, kaip baigėsi? Ketvirtas draugavo, bet išsiskyrė. Gerai, ačiū Dariu, iki. Darius savo spėjimą pasakė, žiūrėkim, ką spės kitiem. Vienas, laba diena. Labą dieną. Laba, kuo vardu? Artūras. Artūrai, kaip galvojat, kaip baigėsi meilės istorija? Aš manau, paspalvino ir viskas. Paspalvino ir viskas. Gerai, antras variantas, vienkartinis nuotykis. Gerai, ačiū Artūrai, iki. Ir paskutinis bandymas laimėti M1 gertuvę. M1, laba diena. Labą dieną. Labą, kuo vardu? Valentas. Valentai, kaip baigėsi meilės istorija? Trečias variantas. Jis išsiskyrė su savo tuometinė žmona ir jie draugauja. Gerai, Valentai, ačiū, bandom, iki. Nu dabar metas sužinoti, kaipgi iš tikrųjų viskas buvo ir išgirsti meilės istoriją visą nuo pradžių iki pabaigos. Tuo metu buvau jauna, man buvo 19, gal jau ir 20 metų, ir pirmą kartą pamačiau jį vienoje miesto kavinių. Ten jis dirbo padavėju. Jaunas ir toks beprotiškai žavus. Ir žinokit, kaip tame animacinėme filmuke, aš nieko nebemačiau tik jį. Aš apie nieką nebegalvodavau, tik apie jį. Ėjau ir ėjau kiekvieną dieną į tą kavinę. Visada sėdėjau prie stalelio, kur aptarnaudavo jis. Jis buvo mano pusbrolio bendradarbis. Todėl man pavyko prasmukti kelis jų darbo vakarelius, tačiau ten pavykdavo tik su juo trumpai šnektelti ir tiek. Praėjo 20 metų. Po vieno vakarėlio su kolegėmis užsukome į barą išlenkti dar po kokteilį ir staiga aš vėl sutikau jį. Negalėjau patikėti, kad praėjus tiek metų mes vėl susitikome. Užplūdo tokie stiprūs prisiminimai ir net nežinau, kodėl turbūt kalti tie išgerti kokteiliai, aš viską jam išpasakojau.
Jis sėdėjo netekęs amų ir negalėjo suprasti, kodėl niekada nieko nepasakiau. Taip ir išsiskyrėme. Jis daug metų gyvena užsienyje, kelis kartus buvome susitikę, kai jis grįždavo į Lietuvą, kartais pabendravome socialiniuose tinkluose, tačiau tarp mūsų nieko nėra. Išskyrus tą vieną, vienintelį klausimą, kurį jis užduoda kiekvieną kartą. Kodėl tu visko nepasakei tada prieš 20 metų? Juk viskas galėjo būti kitaip.